Kovo 9 dieną Plungės rajono savivaldybėje svečiavosi ryškus ir pasipuošęs Ukrainos Černomorsko miesto šokio ansamblis Dana. Kolektyvą pasveikino Plungės rajono savivaldybės vicemeras Mindaugas Jurčius. Jis džiaugiasi tokiu gausiu šokėjų būriu. Plungės rajono savivaldybės administracijos direktorius Gintaras Bagužis sakė, kad Ukraina jam yra artimas kraštas, nes ten gyveno 1,5 metų. Direktorius išreiškė palaikymą Ukrainai ir džiaugiasi, kad šiuolaikinis jaunimas yra laisvas, atviras gyvenimui ir pokyčiams. Plungės rajono savivaldybės vicemeras Mindaugas Jurčius su svečiais apsikeitė dovanomis. Ukrainos Černomorsko miesto šokių ansamblio Dana vadovė išreiškė viltį, kad prasidėjusi draugystė su plungiškiais ir toliau sėkmingai tęsis, bei dėkoju už galimybę dalyvauti Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos minėjime.